Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje trečiadienio žinios, netrukus laidoje. Regiono bitininkai džiaugiasi gausiu derliumi. Netrukus Marijampolėje prasidės Rail Baltikos ir laisvosios ekonominės zonos projektų įgyvendinimas. Eglė Kubiliūtė fotografijose atspindi jūros jausmus. Gausius medaus derlius džiugina regiono bičių augintojus. Už kilogramą medaus prašoma nuo 18 iki 20 litų. Bitininkai patarė, norint nusipirkti tikrai skanaus ir sveiko medaus, reikia turėti savo bitininką. Vidurvasaris pats darbymetis bitininkams. Marijampolės bitininkų draugijos pirmininko Gedimino Povilaičio teigimu, šiemet bitės regiono bičiulius nudžiugino, o prasidėjęs pagrindinis medunešis žada dar gausesnį derlių. Buvo geras ir pavasarinis medunešis, pienis ir sodai, paskiau avietės puikiai žydėjo, nelyjo, dabar šiuo metu baigė liepo žydėti. Liepas tikrai lankė bitės gana gerai ir medaus liepų yra ir bus turbūt bene daugiausia, nes liepos kas 5-6 metai turi medaus praktiškai, o šiaip jūs būna, kad tuščias bus. Pirkėjai ieško daugiausia, tai turbūt liepų prašo ir mišraus miško medaus, pievų ir miško medaus. 130 Marijampolės, Kalvarijos ir Kazlų Rūdos bitininkų vienijančios draugijos vadovas teigė, jo geru derliumi džiaugiasi daugelis regiono bitininkų. Bitininkai nesiskundė, kad blogas medunešis, didelių žuvimų nebuvo šią žiemą, nes žiema nors ilga buvo, bet ji stabiliai buvo šalta, o tai bitelim pats geriausias dalykas, nes jos nemėgsta, kada keitaliojasi. Tai šilta, tai atšala. O kada šaltis yra, jom viskas tvarkoja. Tik viena yra problema buvus, jeigu kas iš rudenio pasimaitino mažiau, nu, tai tie turėjo problemų. Bet pas mus didelių bičių mirčių nebuvo. Medaus kainos panašius kaip ir pernai. Už kilogramą medaus bitininkai prašo nuo 18 iki 20 litų ir kainos kilti neturėtų. Bitininkų negazdina ir medus į rinką atkeliaujantis iš aplinkinių valstybių ar net Kinijos. Povilaitis teigia, jog lietuvaičiai noriau perka lietuvišką medų ir bičių produktus. Atvežtinis medus nėra bitininkam konkurentas, čia gal yra daugiau mitas. Nes kaip šneka, kad tai kiniškas medus labai konkuruoja su Lietuva. Bet tokį procentą, ką įveža Kinija į Europą, tai yra labai nedaug iš Kinijos. Gal konkurentas daugiau yra Argentina, Australija būtų, jeigu būtų. Bet Lietuvoje aš nematau, kad daug to įvežtinių medaus yra. O reportažo pabaigoje patyrusio bitininko patarimai, kaip išsirinkti kokybiško medaus. Jis tvirtina, kad norint nusipirkti tikrai skanaus ir sveiko medaus, reikia turėti savo bitininką. Kurie turi šeimas, turi dokumentaciją visą ir jeigu turi žmogus ten 40, 50, 100 šeimų bičių, jis tikrai to medaus nepalsifikuoja, nes jis suinteresuotas jį parduoti. O geras medus jis turi būti susikristalizavęs, turi būti gliukozėje matoma, baltos dėmės ant medaus, o jeigu medu yra priemaišus, jis niekad netirštėja, nesikristalizuoja. O medaus aš manau, kad tikri bitininkai negadina. Toliau žiniuose pokalbį su savivaldybės administracijos direktoriumi Metu Ražinsku apie Rail Baltikos ir laisvosios ekonominės zonos projektų įgyvendinimą Marijampolėje. Europinės geležinkelio vėžės Rail Baltica tiesimo projektas Marijampolėje įgauna pagreitį. Dar šią vasarą prasidės statybos darbai. Įgyvendinant šį projektą bus atnaujinta Marijampolės geležinkelio stotis, rekonstruota pralaida ir tiltas, įrengta kiek daugiau nei 3 km triukšmą sugeriančių sienučių, nutiesta 7 km europinio standarto ir rekonstruota beveik 8 km rusiško standarto vėžės. Šio projekto metu bus įrengtos 4 požeminės pėsčiųjų perėjos. Prasidės Aušros gatvės tasoje, ten yra dabar tiltelis geležinkelio, tai ten geležinkeličiai ko gero pirmą tunelį pradės statyti. Taip kad dar žmonėms ir eismui įtakos neturės, o mes per šitą laiką dabar ruošimės techninės dokumentaciją. Mes bendru raštu su meru kreipėmės į susisiekimo ministeriją,
prašydami lėšų ir gavom raštą, kad tikrai prašomus pasiruošti, kuo skubiau ir kitais metais virš šimto, ten atrodo, 105 milijonus skirs lėšų. Tai bus kaip tik, reiškia, į tunelius nuvažiavimams statyti, bus, reiškia, pėšiųjų keturioms perėjoms požeminėms, nes ant žemės nėra tiek vietos, reiškia, statybai, nu ir kitai miesto infrastruktūrai, gatvių, reiškia, remontui. Šiais metais tai miesto dar geležinkelio stoties, man atrodo, kad nevyks rekonstravimo darbai, man sunku ką pasakyti, nesu geležinkelietis, gal kokių ten atšakų, gal ar ten paruošėmėje darbai gal vyks, bet stipresni darbai pasimatys mieste, tai man atrodo, Aušros gatvės tesinyje. O šiaip už miesto ribų jie turi savo grafikus, manau, irgi prasidės darbai. Direktorius perspėjo, kad liekant su Rail Baltica projektu susijusių gatvių rekonstrukcija bus vykdoma žemės paėmimas valstybės reikmėms. Ypatingai Gedimino gatvėje, ten jau dalis gyventojų žino, kad palies jų sklypus ir, reiškia, valstybės poreikiai, tokios reikšmės statybai bus paimta, man atrodo, po metrą sklypų, nes lieka siauroki pravažiavimai ir kartu įvažiavimai. Taip pat prie Aušros gatvės ten kažkiek reikės žemės paimti, bet tas paėmimas bus tikrai, man atrodo, neskausmingas, už ją bus mokama, bus gyventojai prieš tai supažindinami. Europiniais vėžiais geležinkelį per Marijampolėje planuojama pakloti iki 2015 metų pabaigos. Kitas reikšmingas – laisvosios ekonominės zonos projektas, kuriam skirta 11 milijonų litų. Turim operatorių, turim pasirengę projektą ir leidimą. Tai šiais metais, manau, kad ir ten prasidės statybos darbai, tai infrastruktūros darbai, tai gatvių tiesimas, tinklų, apšvietimo ir taip toliau. Ar jau turim įmonių, kurios norėtų ten įsikurti? Taip, turim dvi įmonės ir turim vieną įmonį yra mūsų, man atrodo, kad ir antroji bus mūsų, tai mūsų Mantinga ir dar viena įmonė, kurios norėtų statyti ten, bet, reiškia, miesto šventės metu vokiečiai pareiškė norą atsiųsti savo verslininkų delegaciją, susipažino jie konkrečiai, buvom nuvykę į vietą ir galvoja, kad irgi vokiečiai įmonė čia norėtų statyti. Kokią konkrečiai nesakė, bet šiais metais, jeigu įrengsim infrastruktūrą, privažiavimus, aprūpinsim tinklais, tai įmonės greitą pastato, per pusę metų, per metus įmonė pastato, tai gali ir kitais metais būti įmonė. Marijampolės regiono potencialas įvertintas Europos lygiu. Jis gavo sertifikatą ES regionų komiteto organizuotame Verslaus Europos regiono konkurse. Jo ekspertai palankiai įvertino regiono strategiją, kurioje numatytos šios plėtros gairės. Tai tradicinių verslo sektorių gamybinių pajėgumų stiprinimas, investicijos verslo plėtrai gerinti, strateginis viešųjų investicijų planavimas, socialinis atsakomybės ir socialinio verslumo skatinimas, partnerystės tarp mokslo, verslo ir viešojo sektoriaus stiprinimas. Marijampolės regiono plėtros tarybos pirmininko Algio Žvaliausko nuomonė, pirmą kartą tokio pobūdžio konkurse dalyvavusio Marijampolės regiono teigiamas įvertijimas liudija, verslo įmonių potencialą ir jo sėkmingą veiklą, bei yra paskata regiono viešosioms institucijoms skatinti verslumą regione ir regiono švietimo institucijoms bendradarbiauti su verslo įmonėmis rengiant specialistus ir kelint darbuotojų kvalifikaciją. O dabar kviečiu užsukti į Petro Kriaučiūno viešąją biblioteką, kurioje pirmąją savo parodą surengė Igliaukos miestelio gyventoja Eglė Kubiliūtė. Jūros jausmai – taip vadinasi pirmoji Eglės Kubiliūtės paroda. Jau pats pavadinimas sako, jog mergina be galo myli jūrą, ją fotografuoja ir ramę, ir šėlstančią, bando pagauti įvairius jos atspalvius ir mano, kad jūra turi jausmus. Net ir jūra turi jausmus, kurių žmogaus akys, ausys negali to pajusti. Jūra man asocijuojasi, kad jinai kažko ypatinga, neišgirsta, neiraminanti. Toje foto nuotraukoje matosi jūros meilė, akivaizdi jūros meilė, kad ir jūra turi jausmus. Ne tik žmonės turi jausmus ir gyvūnai, o ir meilė, nes iš jūros akmenys, širdies formos, pagalvoju, nuradau. Kad ir iš tikrųjų norėjau įrodyti, kad tikrai jūra turi jausmus.
Egliaukoje gyvenanti mergina labai mėgsta gamtą, todėl jos darbuose ir gimtojo miestelio ežeras ir kiti gražūs gimtinės vaizdai. Mergina pasakoja, jog mėgstanti natūralumą ir unikalumą. Todėl kompiuterinėmis technologijomis nuotraukas tobulina tik fotografuodama žmonės ir stengiasi jas naudoti minimaliai. Kas photoshopinta yra nenatūralu ir negražu. Nebent, kai fotografuoja žmonės, gal truputį defektus pakeiti, bet kad ir fotografuojant patį žmogų, tai tu fotografuoji tokį, kokis jis yra Dievo sukurtas. Eglė Kubiliūtė fotografuoti pradėjo prieš gerą dešimtmetį ir žada marijampoliečius dar pradžiuginti naujomis parodomis. Paežerių dvaro festivalių žiūrovus kviečia pasimėgauti operos paštetu Marijampolės poezijos parke. Rytoj 18 valandą amžių patikrinta muzika susaistyta su kulinarija pristatys pianistas ir dirigentas Vytautas Lukočius bei dainininkai Agnė Sabulytė, Dina Tiškovaitė ir Jonas Sakalauskas. Atlikėjai scenoje klausytojams dovanos ne tik įvairių operų neužmirštamus perlus, bet ir gamins paštetą, kurio po spektaklių bus kviečiami paragauti žiūrovai. Tai teatralizuotas koncertas visai šeimai, kuriame klasikinė muzika taps kulinarinio meno dalimi. Orų prognozę pristato televizijos ir interneto tiekėjas Seagate. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, lis. Pus šiaurės vakarų vėjas 2 metrų per sekundę greičiu. Naktį termometras rodys 12 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus mažai debesuota, palis. Vėjas vakarų apie metrą per sekundę. Diena oras sušils iki 18 laipsnių. Čia buvo trečiadienio žinios. Gražaus vakaro. Iki rytojaus.